Sveiki visi neabejingi Lietuvos futbolui. Mes sveikinamės iš BMW salono Vilniuje. Jūsų dėmesiui absoliučiai naujas projektas – internetinė laida Laikas futbolui. Šioje laidoje jūs pamatysite tai, ko galbūt pasigesdavote kitur, ypač pozityvo. Mes jums įrodysime, kad Lietuvos futbole ne tik viskas juoda, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Tuo pačiu rubrikoje generalinis atsako, mes nerpliosime ir tuos klausimus, kurie ne visuomet yra itin malonus. O kiekvienos laidos pabaigoje jūs turėsite galimybę laimėti prizų. Tačiau dar prieš tai pamatysite reportažą apie gyvą Atlanto legendą. O viską pradėsime nuo geriausio praėjusių metų futbolininko Arvydo Novikovo gyvenimo Balstogėje. Su viena ranka biškį sunku vairuoti, žinai. Gerai, kad automatas. Jis nežinau, kaip perrenginėčiau bėgis. Dar net nemoku perrenginėti. Su automatu vairuoti. Kritau visus svorio ant rankos ištiestos ir petys išsinarino. Galvojom iš pradžių, kad lūžo kažkas, dėl to iš karto vietoj negalėjau įstatyti, nes bijojo, kad lūžės petys ar kažkuris kaulas. Važiavom į ligoninę, peršvietė ir pasakė, kad tik tai išsinarino. Aišku, ten raišiai pažeisti biškutį, bet tikiuosi, kad iki finalo išgys man, nes norisi vis tiek pirmą kartą finalę, tai norisi sužaisti. Labai visi myli čia futbolą ir ir tai malonu yra, nes žinai, kad tai palaikys visada ir sunkiais momentais. Ir visada tai palaiko miestas ir visi. Jeigu blogai žaidi, tai jie gali ir treniruoti pas tai atvažiuoti, kaip pas mus dabar buvo mėnesį atgal. Jie atvažiavo pas mus į treniruoti 30 žmonių. Nu, mes treniravomės jau kažkur treniruoti, baiginėjasi 10 minučių gal liko, mes žiūrim 30 žmonių prie linijos stovi. Nu, tai toks biški. Nežinai, ko jie atvažiavo, ką jie pasakys, bet tai dabar, kai buvo atvažiavę, tai nieko blogo tenais, ten nereikia ant mūsų, tiesiog pasakė, kad jeigu neišeina žaisti, kad bent jau kovotume ir atiduotume visas 100% aikštėj. Bet tokie atvažiavo vyrai, pasportavę, tai jaunimas stovėjo įsigandęs. Čia, aišku, dabar tušė, bet būna daug žmonių. Čia iškabintos mūsų pasiekimai klubų. Čia manęs nebuvo, čia nebuvo dar, čia taurė bamla. Čia jau aš esu, antrą vietą, kur užėmėm. Tenais svečių rūbinė, čia mūsų rūbinė. Kiekvieną žaidėjo vietą su nuotrauka ir numeriu. Pilna visko būna, kai varžybų diena, čia mano vieta. Čia dar aš blondinas, kai buvau plaukas dar nusidažęs. Ar tušės, bet rytoj bus pilnas stadionas, manau, tai kad čia mūsų atsarginiai čia sėdė ir čia mes šitai pusė visada apšilinėjame, šitą pusę išbėgam apšilinėti. Ten mūsų ultras sėdė, nesėdė, o stovi ir rėkoja. Šitoj pusė išeimas ir išbėgam čia žaisti. Geras, jaukus stadionas, kaip pilnas būna, tai atrodo, kad yra 30 tūkstančių, nors telpa tik tai 20-22, tai būna labai labai garsiai šiandien. Man vienas iš geriausių stadionų Lenkijoje šitas, toks žiauriai jaukus. Daug lietuvių buvo atvarę, jau kiek kartų apšilinėjo iš tenais ten Rėkovo, praeitą kartą čianais. Kažkaip net neprašė, ta prasme, bilietų, nieko neklausė, bet reiškia, atvažiuoja, domisi. Dažniausiai įmušu į tuos vartus, nes aš dažniausiai pas mane 80% įvarčių antram kilny būna. Ir šiaip, manau, visos komandos pas mus toks. Neatvažiuojam į pirmą kelinį, būna taip. Praėdėm nuo antro kelinio žaisti ir dažniausiai paskui pralaimėjom ir reikia vytis. Nu, visko, tokia problema buvo paskutinius 2 mėnesius, tai sunku buvo. Dabar jau geriau. To neužtenka, kad tik tai išėti finalą. Aišku, mes važiuosim tenais laimėti ir manau, tai yra kažkoks išgelbėjimas sezono, kad jeigu laimėsim taurę ir pateksim į Europos atrankas varžybas,
tai bus labai gerai. Tu jau žinai tą jausmą, ką reiškia laimėti šalies taurę, ar ne? Aplanko prisiminimai, kai buvo Škotijoje, ar ne? Manau, kad nelabai, nes aš Škotijoje tuo metu finalinį net nebuvau registruotas iš tikrųjų, tai kad man toks, nu, aišku, buvo labai gera laimėti su komanda, džiaugiausi tikrai ir aišku, ir taurės aš varžybas prieš tai žaisdavau, ten įmušiau irgi įvarčiu, bet finale nebuvau registruotas ir, nu, kažkoks nusivylimas kažkiek buvo, jo, o dabar aš esu, nu, ta prasme, pagrindinis žaidėjas komandos ir visi kažko laukia iš manęs ir dabar aš gavau traumą ir nežinau, ar galėsiu padėti komandai. Kiekvieną kartą, kai išeinu į miestą kažkur, ar ligoniniai dabar buvau, ten jau trys žmonės prie, ar galėsiu žaisti, ar galėsiu žaisti. Nu, ašgi ne daktaras, nežinau, ką atsakyti, nu, sakau, kad galbūt, gal išgys, nežinau. Volstogė tikrai priėmė labai gerai, kadangi dar visų pirma buvo čia ir Fedoras su savo draugė Valerija pažįstame, tai kaip ir viską parodė. Buvo dar iš komandos dar vieni ukrainiečiai, kurie irgi kaip rusų mokam kalba, tai buvo tikrai lengva įsilieti tą visą aplinką. Vilnių šalia šeima dažnai atvažiuodavo savaitgaliais irgi. Tikrai iš visų klubų, kiek teko būti su Arvidu važinėti, tai Balstogė buvo tokia, kur lengviausiai čia įsiliem, geriausiai čia gyvenasi ir tikrai bus liūdniausiai išvažiuoti. Kažkur labai tikrai toli nuo namų nenorėčiau išvažiuoti. Norėčiau, kad galėčiau bent kartą į kelis mėnesius grįžti į Lietuvą. Labai toli nenorėčiau išvažiuoti. Šiuo metu galbūt norėčiau prie jūros kur nors, kur Ispanija būtų tobuliausia. Italija, Ispanija. Italija, taip, Italija. Kiek ir vidai realu, kad dar tavo karjerai atsitiks taip, kad išvažiuosi į Ispaniją ir Italiją? Italija, aišku, viskas yra realu, bet turiu žaisti gerai ir reguliariai, tai manau, kad viskas yra įmanoma. Tikėjausi atvažiuoti, atgauti formą ir kažkur toliau išvykti, bet gausi taip, kad pradėjau gerai žaisti, atėjo naujas treneris ir kiekvienas varžybą žaidžiau, tai nebuvo jau kur ir judėti toliau, nes nu, aišku, norės, jeigu kažkas pamatytų tenais, nupirktų, tai gerai, bet nebuvo taip, kad labai norėjau išvykti iš Bielostogės, man čia labai patiko ir gerai jaučiuosi čia. Nes. Apskritai Lenkija yra, jinai to pritraukia savo, to fanai, stadionai, televizija labai aukštam lygį, nu, viskas aukštam lygį ir manau, kad ir futbolo lygis su kiekvienais metais kyla čia ir geri žaidėjai čia atvažiuoja, tai manau, kad daug labai nesiskiria nuo antros Bundeslygos, aišku, ten irgi viskas aukštam lygį, bet tai kas liečia fanus ir stadionus, televiziją, tai manau, jie neatsilieka. Tuo metu, kai iš Bochumo vykai čia į Balstogę, netrūko tokių minčių, kad žengi žingsnį atgal? Tuo metu aišku galvoju, kad tai yra kažkoks žingsnis atgal, bet aš niekados negalvoju, kad jeigu aš žengsiu žingsnį atgal, tai ir bus tik tai tie žingsniai atgal. Aš visą laiką galvoju, kad žengsiu žingsnį atgal, paskui į priekį eisiu tikrai. Aš pergyvenau, kad tai, nu, į žemesnę lygą truputį, nu, gal vis tiek antra Bundeslyga, manau, yra stipresnė nei ekstra klasą. Ir biškutį kažkiek pergyvenau, bet kai atvažiavau čionais, pamačiau tą lygį visą ir manau, kad padariau gerą sprendimą. Kuriam Lenkijos stadione sunkiausiai yra žaisti? Man Krakovė yra sunkiausiai žaisti. Nu, ne tai, kad stadione, o komanda tokia yra agresyvi labai ir nu, tokie šlykštus, sunku, jie eina į kaulą, net nežiūri ten į kamulį ir ko eina, nu, tokie, vat, yra tokios komandos. Kai tu pats išeini į miestą, tave kalbina, tave užleidžia, nežinau, be eilės kaviniai,
Ne, tai aš to neprašau, kad ten mane leistų be eilės, bet nu, jo, atpažįsta ir nu, dabar tai jau visur atpažįsta. Kaip pirmi metai, kai su Michal Probežu buvau, tai nu, taip, atpažindavo, bet tai dar nebuvau čia tokia žvaigždė. Dabar tai jau gerai žaidžiu, tai visi myli mane. Leidi savo pasijaus žvaigždė? Nu, nu ką, aišku, žinau, kad visi atpažįsta ir... Ir aš to neslepiu, aišku, malonu, bet tai nėra tai, kad o, aš žvaigždė darau, ką noriu, tai taip nėra. Toliau laidoje kalbėsime apie Atlanto legendą. Klubas, kuris jau buvo palaidotas, per parą pakilo lyg Feniksas iš pelenų. Neabejotinai, ši žinia buvo svarbi tiek Klaipėdai, tiek visai Lietuvai. Ta proga, balandžio 14-ąją mes apsilankėme Klaipėdoje ir vietinių paklausėme, ką jums reiškia Atlanto vardas. Jei neprisikėlęs Atlanto klubas, Austėja, tikimybė, kad mūsų čia net nebūtų. Taip, bet kaip smagu aplankyti pajūrį ir futbolo rungtynes vienu metu. Man tik labai įdomu, ką klaipėdiečiai žino apie atgimusią Atlantą. Paklauskime jų. Nu, kaip nežino, visi žino klaipėdiečiai. Visą miestą... Tik valio, kada buvo. Girdėjau aš ten, kad buvo labai jau finansiškai blogai kažkas, tai kažkas tipo nupirko iš naujo ir dabar lygtais žada atsigauti. Ilgamžis klubas, Klaipėdas, tai tiek. Na tai kaip pasikeitė valdžia savininkas, tai dabar kaip renesansą gyvena kažkokį, sakykime. Ir ką apie tai manot? Manau, kad gerai. Turi turėti ir krepšinio, ir futbolo komandą, ir rankinio, kaip ir turim. Tai svarbu turėti komandą ir stiprią. Tai nauji atsikūręs klubas, nauji investuotojai. Paskas, kada žaidžiau Atlantę, bet tai dabar perskeliu Vilnių, nes buvo išnykęs trumpam. Na, tikėkime geriausiai, kad atgis Atlantas. Pirmoji pergalė prieš Kauno Žalgirį parodė, kad tikrai atgims Atlantas. Tikėkime ir šiandieną prieš Panevėžį rungtynėse parodys, kad bus pergalė. Vis tiek, trečias miestas Lietuvoje, tai manau, vertas futbolas yra Klaipėdoje. Tai ar susitiksime šiandien rungtynėse? Turėtume. Pagaliau mes jau stadione. Mieste iš žmonių įsiaiškinome, jog vieniems Atlanto klubas įdomus, o kitiems nelabai. Faktas, kad šie žmonės tikrai myli šį klubą. Tai sakykite, ar labai ilgai palaikot Klaipėdas Atlantą? Nuo 79 metų. Wow, tai ilgai. Ilgai. Ar džiaugiatės, kad Atlantas žaidžia A lygoje? Ir koks buvo jausmas prieš tai, jog buvo tikimybė, kad nežais? Tikimybės nebuvo, visą laiką buvo viltis. Visą laiką, nežinau, įžaidžia, kartais nesiseka, o šiandien matysime, ką žinau. Galbūt turite savo mėgstamiausią žaidėją? O, tas, kur ką tik gulėjo, Šernas. Šernas, ne. Ne, papsi. Lekevičius soliukė, tegu sėdės, jau savo žaidės yra, jeigu žaidė. Kiek laiko palaikote Klaipėdas Atlantą? Kiek 30 metų. 30 metų? 340. Aš pats žaidžiau futbolą jaunystėje. Kokiam klube? Plungis kooperatininkė. Pat važiavau į Klaipėdą ir visą laiką žiūrėjau. Man futbolas buvo viskas. Nuo vaikų futbolą ir iki šių dienų. O vat prieš sezoną sužinojus, kad yra tikimybės, kad Atlantas nežais A lygoje. Kokios buvo emocijos apie tai? Labai buvo. Aš jau nuvalys, kad atsirado žmogus, kad dabar reikia rimieji. Tai dabar esat... rimieji. Esat gerai nusiteikę labai, dėl šio sezono. Labai. O ko galit palinkėti savo komandai? Vergilių dėl. Neiškrišti iš lygus. Šios tribūnos jau galėjo nebūti, kaip ir dainų joje.
Vakarų frontas per pastarąjį pusmetį išgyveno tikrą Santa Barbarą, kurios likimo vingių nuspėti buvo beveik neįmanoma. Blogiausia, kad atrodė, jog tai yra pabaiga. Atlanto kančios baigėsi vasario 2-ąją, kai oficialiai buvo patvirtinta, kad Vacys Lekevičius savo teisės perleido teisininkui Vidui Adomaičiui. Naujai klubo prezidentai Klaipėdą atvedęs Rimantas Žvingilas dabar tikina, kad Vidas Adomaitis buvo paskutinis Atlanto šiaudas. Pasirinkimo kaip ir didelio nebuvo. Buvo tokių, kaip sakyti, sakyčiau, grubiai šarlatanų, tokių, kurie skambinėjo, domėjosi, ukrainiečiai, kažkokie tai ir buvo atvažiavę. Nu, tai tiesiog, nu, jokio rimtumo, jokio absoliučiai konkretumo. Ir aš pats buvau tikrai susitikęs, nu, nežinau kodėl, bet manęs ieškojo gal dėl to, kad kaip apskrities prezidento, kaip buvusio atlantiečio. Bet faktas tas, kad aš, nu, net nejau jokias kalbas, nes, nu, tai neparodė kažkokio tai tokių, nu, neužkabino manęs, jeigu taip grubiai sakant, kad ateitų su rimtais kažkokiais tai ketinimais. O Vidą pažįstu kaip žaidėją, pažįstu kaip žmogų, to labiau yra teisininkas pats, jisai žino, kur ėjo, ir man net iš tikrųjų kažkaip tai dvejonių nekyla. Ta vasario 2-ąją pirmą kartą viešai prabilo ir pats naujasis vadovas. Savo pirmajame interviu jis kreditorių tarsi prašė, kad šie būtų supratingi ir lankstus. Šiandien Vidas Adomaitis dėkoja jį supratusiems, bet tuo pačiu tikina, kad finansiniai darbai iki galo dar nėra atlikti. Šiek tiek žmonės yra praradę tikėjimą, ar ne, ir jiem, kai pasiūlai tam tikras galbūt sąlygas, tam tikrą kompromisinį variantą ir susitarimą, jie vis dėlto nuogastaudami vis tiek nepriema tam tikro sprendimo ir jiem tą yra labai sunku padaryti. Tai dėl to turbūt bendrame kame noras atkurti Atlanto vardą ir tą pasitikėjimą, kad niekam nekiltų abejonių, kad vis dėlto tą, ką mes sakome, tą, ką pasakome ir norime ištiesėti. Tuo metu dar nebuvo aišku, ar Atlantas suspės į paskutinės minutės traukinį ir bus priimtas į ją lygą. Tiksliau tariant, jau buvo sudėliotas 7 komandų tvarkaraštis, o jame Atlanto vardas nefiguravo. Vidui aš sakiau, Vidai sakau, nu, nebijok ir tos pirmos lygos. Jeigu tiesiog įmi komandą, apsisprendi, tai nebijok ir pirmos lygos. Dėl ko? Dėl to, kad, nu, gal geriau pirmoji lygoj eiti kažkur tai lyderiuose, negu A lygoj būti gale. Tai kaip ir toksai, kaip ir, nu, toksai buvo mąstymas, bandymas, man atrodo, mano nuomonė, kad kas be būtų buvę, vis tiek būtų ta komanda buvusi. Tai vis tiek, ar pirmoji lygoj jinai būtų buvusi, ar A lygoj, bet jinai tikrai būtų buvęs. Ir Vidas jau buvo, nu, tikrai žmogus apsisprendęs, priėmęs, aš kaip supratau, akis degė pasi 100%. Netrukus A lygos klubai Atlantui uždegė žalią šviesą. Liko sulaukti tik vykdomojo komiteto sprendimo, VK nariai irgi pasakė taip. Tai prieš prasidedant naujajam Lietuvos futbolo A lygos sezonui, tikrai tiek aš asmeniškai, tiek prezidentas, tiek vykdomasis komitetas stipriai rizikavome, suteikdami šansą Klaipėdos Atlanto klubui dalyvauti šiame sezone, tačiau Vidas Adomaitis, naujasis Atlanto klubo savininkas ar šeimininkas, aiškiai visiems vykdomojo komiteto nariams pristatė savo poziciją, strategiją, kokiu būdu bus gaivinamas šis ilgametis ir didelės futbolo tradicijas turintis klubas. Vykdomoji valdžia šiuo žmogimi ir jo išpristatytų planų tikrai patikė ir uždegėme žalią šviesą, kad šiai dienai Atlantas dalyvautų stipriausiame šalies futbolo čempionate. Surinkęs visai neblogą sudėtį, Atlantas sezoną pradėjo pergalę. Vėliau 4 pralaimėjimai iš eilės, po to vėl pergalę. Vidas Adomaitis teigia, kad perimdamas klubą į savo rankas, jis tokiam scenarijui ruošiasi. Suprantu tą situaciją, kokiomis sąlygomis mes atėjome į pačią lygą, kaip mes ją patekome, ar ne, kad tai buvo paskutintos, sakykim, minučių klausimas, sprendėsi, ar mes apskritai žaisim ar nežaisim dar šičia, ar ne. Pirminiai darbai, ką man norėdusi, apart to, ką mes jau dirbam, vis dėl to, kad pagerėtų ir sportiniai rezultatai, kad vis dėl to tas taškų bagažas, bagažėlis, jeigu jį galima tai pavadinti, be abejo, netenkina nei sirgalių, nei pačių žaidėjų, be abejo, galbūt ir manęs netenkina. Kita vertus, aš pasakysiu turbūt atvirai, buvau realistas pakankamai ir
gal ir norėtųsi geresnių rezultatų, bet ir ruošiausi ir tokiam scenarijui, kuris gali būti ir koks dabar yra šiai dienai. Kita vertus, tiek, kiek aš kalbu ir su treneriais, ir su žaidėjais, treneris yra labai patenkintas visų žaidėjų atsidavimų treniruotis. Tas mane džiugina ir, sakykime, aš tikiuosi, kad tiek fizinis parengtumas, tiek, sakykime, tas bendras susižaidimas eisi gerą, mes žingsnis po žingsniu eisime į priekį. To ir lieka palinkėti tiek žaidėjams, tiek prezidentui, tiek visai Klaipėdai. Su visa pagarba, Atlanto legenda vis dar gyva. Visi geri dalykai anksčiau ir vėliau baigėsi. Mūsų ekskursija Klaipėdoje taip pat. Užtat Atlanto legenda vis dar gyva. Kalbėdamas apie lietuvišką futbolą, dažnas mėgėjas mano, kad jis baigėsi ties rinktine ir A lyga. Tačiau tai yra absoliutinė tiesa. Netrukus susipažinsite su 40 standartus laužančių močiučių. Joms futbolas yra daug daugiau nei žaidimas. Toliau, kai yra masinio futbolo lopšys Marijampolės apskrityje, čia iš tikrųjų daug renginių. Yra gimę tiek pačia idėja, tiek tęsiant, pavyzdžiui, futbolo federacijos projektus visos. Tai vienas iš tų projektų, kur dabar va esam, yra močičių futbolo čempionatas. Nuo 2016 metų per visus 4 čempionatus kažkur turėtų būti apie 150 močičių prisijungę prie visų vykdytų veiklų, idėjų, projektų, iniciatyvų. Tikrai nepagalvojau niekados, kad žaisiu ir kad tiesiog sirgsiu už komandas. Mes dabar dalyvaujam ir varžybose. Yra didžiulis socialumas pas mus ir draugiškumas. Ir žaidžiam ir švenčiam mini gimtadienius. Kada pradėjom burtis tą komandą, mums reikėjo daugiau žmonių, nes buvo, kad tiesiog atkrinta, o komandoje turi būti bent, mes galvojom, bent 6 moterys. Pradėjom tiesiog rink, prašyt, nu, Facebook'e net skelbėmės, individualiai kalbėjom, su pažįstavom, su draugėm. Tai, oi, aš į treniruotę tingėčiau. Ką man ir pačiai taip pat buvo, bet aš žinau, kad jau reikia. Reikia, kuprinukiai sukrauta ir eini sportuot, nes atsirado didžiulis noras. O taip, tai tokių žvilgsnių sakau, nu kam tau to reikia? Kam tau reikia? Tu pareini namo, tu šeimą geriau žiūrėk. Visi labai kažkaip keistai sureagavo. O dabar šiais metais, kadangi čia aš tą iniciatorė buvau, tai pas mus jau atsirado antra seniorų 80+ komanda. Ir dabar jau nelabai galiu ramiai praeiti pro miestą, nes nori daugiau, nori su treneriu ir atsiranda treneriai savanoriai. Ir kuriasi tokia jau seniorų, močiučių, prijaučiančių močiutėms tokia bendruomenė. Jis sakau, viskas jau, vaikai užauginti, ar ne? Tai aš dabar mėgausiu, ką aš noriu daryti, ar ne? Man niekas neįsako, kad tu mama neįki treniruoti, ar ką jie, vaikai mano mėgaujasi ir džiaugiasi tuo, kad aš einu, kad aš laiminga ir jie laimingesni tada. Kodėl vyresnis žmogus negali kažką tai veik daryti, mes irgi ta pati visuomenė, kur tiesiog turim mėgautis gyvenimu ir vyresnė ir būti laimingi. Dėl to, kad iš tikrųjų, kada sportuoji, tai tu ir sveikesnis, tu judresnis, galų gale suburia mus tokie kaip bendruomeniai, dar viena bendruomenė sportu atsiranda. Ir mėgaujamės, ką darom visada. Iš tikrųjų, futbolas yra daugiau nei žaidimas. Jausmas geras, ta prasme, kad pirmiausia, savivertė išauga. Kad mes dar močiutės galim parodyti savo anūkams, kad esame ne tik tai ten vaikščiuojančios, bet dar galim aktyviai dalyvauti, žaisti futbolą ir jiems savotiškas pavyzdys. Pradžioj juos tai truputėlį juokino ir linksmino, o dabar jie už mus serga, atvažiuoja kartu į varžybas,
žinoma, tai ir mus skatina sveikiau gyventi, daugiau judėti. Ir svarbiausia, susiradom daug gerų draugų. Gera gyventi su futbolu. Prieš dvi savaitės mūsų šaliai lankėsi UEFA Grow atstovas, su kuriuo buvo aptarta Lietuvos futbolo strategija. Esame Lietuvos futbolo federacijos stadione. Šalia mane stovi UEFA Grow atstovas Aleksandr Kučerjavi. Aleksandr, we just finished our meeting. Could you tell us what were the main objectives or issues that we were discussing today? Just to start, is we finished, but I would say we just restarted. So in a way, we restarted many programs of our cooperation with the federation from UEFA side, and UEFA as an association of federations, we are supporting our members in their business development. And this is purpose for us. We look for your strategy, we look for your strategic objectives, and we are happy to cooperate and to support with knowledge, with resources, with know-how which we have to help you to grow football in your country. So from your point of view, what's the situation right now in Lithuanian football and Football Federation? I would say after this meeting it looks very positive in many ways. First of all, you have really engaged young professional team who are really motivated to move forward. You have senior management of the federation who is looking forward to work on strategic development. We discuss strategy creation and many programs ahead. So I would say a lot of work ahead, but it's good because after work we expect a lot of good benefits for football. And have you already discussed or agreed what are the next steps that should be taken in order to improve our football? Absolutely. During today we discuss a few action points already. First, strategy update to review where is federation now and what can be enhanced. To review also digital performance, to review marketing with participation. So key elements of work of federation will find the way to support you to do better even from now and to grow further football together. Pačioje laidos pradžioje jau minėjome, kad Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius atsakys ir neįtin patogius, bet visuomeniai rūpimus klausimus. Šiandien jų turime tris. Jeigu klausimų turite ir jūs, drąsiai rašykite laikasfutbolai@lff.lt. Dar kartą pasikartosiu, atsiprašom visos futbolo bendruomenės už įvykusius nesusipratimus. Dėl to dugno pramušimo tai galime interpretuoti dvejopai, kaip ir teko spaudoje skaityti. Ir mano asmeninė nuomonė, pati burtų traukimo ceremonijos idėja buvo originali ir įdomi, tik detalės buvo išpildytos ne taip, kaip turėtų būti. Ir iš to susidėjo visas vaizdas, kame pramušėm tą dugną, visą žiniasklaidą šokiravom savo burtų traukimo ceremonijos tiesioginių vaizdų, nu, tai ką ir minėjau anksčiau, tai yra merginos apranga, kameros su fokusavimas, kad rodytų iš vienos vietos ir iš kitos, to tikrai neturėjo būti ir tas tikrai neturėjo būti matomas tiesioginės transliacijos metu ir iš to susidėjo visi tokie dalykai. Jeigu toje vietoje būtų buvęs kitas žmogus, kitas vedėjas galbūt, arba elementariai futbolo lankantis, futbolo treniruotės lankantis vaikas būtų visai kitokia žmonių reakcija, manau, apie tą burtų traukimo ceremoniją ir kalbėtų apie ją teigiamai, o ne taip, kaip kalbama dabar. Kalbant apie Lietuvos vaikų ir jaunių futbolo asociaciją ir jos dabartinę situaciją, tai visa ta situacija prasidėjo nuo lapkričio mėnesio, kada Vytauto Vaškūno veikla kaip vykdomojo komiteto nario buvo sustabdyta 6 mėnesiams. Tas terminas artėja į pabaigą ir gegužės 12 tas terminas bus suėjęs. Kaip federacijos vadovas galiu patvirtinti, kad mes savo įstatus tikrai laikomės savo įstatų, juos mes žinome ir viską darome teisiškai. Tų
laiškų iš vaikų ir jaunio asociacijos prezidento gauname tikrai ne vieną ir ne du. Tų kreipimas irgi buvo, į ne visus tikrai pripažįstame, mes juos atsakėme, bet tos, kuriems buvo pagrindo ir reikėjo oficialiai atsakyti, mes tikrai atsakėme. Su audito išvadomis susipažinti tikrai galima ir tos audito išvados yra pas mūsų federacijoje, kaip ir su to pačiu VK posėdžio protokolu, kuris yra administracijos personalė. Tai jeigu žmonės turėtų noro, tai galėtų, kaip sakoma, su jūsų visą šitą informaciją susipažinti. Lietuvos salės futbolo asociacija pasikeitė savo valdybą, tai yra 5 valdybos nariai, yra įvykę tam tikri pasikeitimai valdyboje. Valdybos struktūroje vieni asmenys atsistatydino, kiti asmenys įsijungia į valdybą ir kitas dalykas, tai yra priimti nariai, kas ir buvo akcentuojama visų šitų trijų, sakykime, pagrindinių asociacijų, tai yra vaikų jaunių, salės futbolo asociacijos ir techninio vystymo asociacijos, kad turi būti priimti nauji nariai ir turi būti priimti priimtas įstatymas. Tu projektas tokį, kokį federacija mato. Tai viena iš pagrindinių mūsų buvo ir vaikų ir jaunių konflikto priežastis ta, kad įstatai nebuvo derinti su federacija. Tai visos šitos trys, sakykime, asociacijos dabar galime teikti, kad yra atitikusios ir yra prisiemusios Lietuvos futbolo federacijos paruoštus įstatus ir įstatų redakcijas. Galima iš kiekvienos frazės ar teoremos išdėlioti mintis, kaip kam paranku, iš kokios pusės pasižiūrėsi. Taip, aš tikrai neteisinu Lietuvos salės futbolo asociacijos, kai eilę metų ten buvo fiziniai asmenys, ta pati valdyba buvo, sakykime, irgi tokia kaip ir gal ir veiksni, gal ir neveiksni, ar tie susirinkimai vykdavo per retai. Turėdavo būti dažniau, bet dabartiniu metu, kiek tenka dirbti su jais ir bendrauti, aš matau pasikeitimus, vien ką rodo, jeigu jie būtų dvigubų standartų, jie nebūtų prisėmę įstatų redakcijos, kurią federacija liepia, ir nebūtų prisėmę narių, juridinių vienetų, tai yra klubų. Pabaigai malonesnė dalis. Kiekvienoje laidoje mes turėsime jums dovanų, nes mūsų rėmėjai už jūsų aktyvumą yra pasiruošę jūs džiuginti. Pirmoji užduotis – kvietimas į rungtynes. Nesvarbu kur, parduotuvėje, mokykloje, viešajame transporte, jums reikia nufilmuoti kvietimą į bet kurias rungtynes. Ir tuomet jūs tapsite pretendentu laimėti 50 eurų Hummel čekį bei kelialapį į finalą, kuriame jūs laukia dar vertingesni prizai. Imate telefoną, sugalvojate, į kokias rungtynes norite pakviesti nepažįstamai, nufilmuojate ir atsiunčiate mums laikasfutbolai@lff.lt ir tikitės, kad padarėte geriau už kitus. Štai toks mūsų pirmasis laikas futbolui. Ačiū, kad buvote su mumis.